yra toks gražus klasikinis romansas. Bet mes jį pagrosime ir paprasčiau, ir truputį šiuolaikiniškiau. Pradedantiems ir pažengusiems skirta knygutė, rokime gitarą kartu, kuri papildyta net 125 video pamokomis. Jei dar nemokite groti gitarą ir norėtumėte išmokti ar patobulinti savo turimą žinias, apačioje matysite nuorodą, kur galite pasirinkti nuotolinius mokymus, interaktyvę knygą įsigyti arba individualias pamokas.